Labas vakaras, Marijampolės televizijos eteryje metas žinioms. Kviečiu žiūrėti. Gyventojai jau gali deklaruoti pajamas ir turtą. Seni vamzdynai daugiabučio gyventojams grasina potvyniais. Poezijos parko pėsčiųjų tunelyje tyko pavojai. Šiandien prasidėjo gyventojų pajamų ir turto deklaravimas. Šiemetė naujovė – preliminarios deklaracijos papildytos informacija apie parduotus nekilnojamojo turto objektus ir automobilių sandorius. Valstybiniai mokesčių inspekcija deklaracijas gyventojai galės pateikti iki gegužės antros dienos. Pajamų deklaracijas privalo pateikti gyventojai vykdę individualią veiklą ar gavę pajamų, nuo kurių būtina sumokėti mokesčius. Taip pat gyventojai, kurie privalo pateikti turto deklaracijas dėl užimamų pareigų. Ir be abejo, visi norintys pasinaudoti mokesčių lengvatomis bei susigražinti dalį mokesčių. Kaip ir praėjusiais metais, mokesčių inspekcija iš anksto paruošė preliminarias pajamų deklaracijas. Jose gyventojai ras dar daugiau informacijos nei ankstesniais metais. Pažymose pateikiama informacija ne tik apie nepateiktas gyventojų pajamų, bet ir nekilnojamo turto bei pridėtinės vertės mokesčių deklaracijas. Mokesčių inspekcija preliminarias deklaracijas taip pat papildi informaciją apie parduotus nekilnojamo turto objektus. Visiška naujovė yra tai, kad pažymose jau bus perkelta informacija apie automobilių pardavimą. Pirkimo ar pardavimo sandoris. Tai iš tikrųjų mūsų kraštui tai yra labai aktualu ir susidurėm su pakankamai daug gyventojų, kurie neuždeklaruoja šitų automobilio pardavimo pajamų. Gyventojų patogumui elektroninio deklaravimo sistema šiemet pirmą kartą aiškiai nurodys, kokią sumą gyventojas turi sumokėti ar susigražins, nebereikės klaidžioti deklaracijos laukeliuose. Kartu su pajamų deklaravimu vyksta ir turto deklaravimas. Naujovė dėl turto deklaravimo yra tai, kad už 2015 metus privalo turtą deklaruoti politinių partijų nariai, kurie sumokėjo didesnį negu 360 eurų nario mokestį politiniai partijai. Kaip ir kasmet, pajamų mokesčio dalį galima skirti paramai nevyriausybinėms organizacijoms ir politinėms partijoms. Labai svarbu, kad gyventojas, kuriam yra prievolė pateikti gyventojų pajamų mokestį, tą prievolę įvykdytų, kitaip jo paskirti, vadinami 2+1%, jie nepateks į tam paramos gavėjį, kadangi jis nebus įvykdęs prievolės ir jo prašymas nebus nagrinėjamas. Praėjusiais metais gyventojų pajamų mokesčio deklaracijas pateikė per 52 tūkstančiai apskrities gyventojų. Per 5 tūkstančiai mokesčių mokėtojų teikė turto deklaracijas. 13 tūkstančių gyventojų pateikė prašymus skirti paramą nuo sumokėto pajamų mokesčio. Pernai apskrities gyventojams pasinaudojusiems mokesčių lengvatomis mokesčių inspekcija gražino per 2 milijonus eurų. Valstybinė mokesčių inspekcija deklaracijų lauks iki gegužės antros dienos. Jas rekomenduojama teikti elektroniniu būdu. Mokesčių administratorius primena, kad iki gegužės pirmosios gyventojai privalo informuoti apie užsienio valstybės atidarytas ar uždarytas sąskaitas. Iki birželio 30 dienos gyventojai turi pranešti apie grynais pinigais gautas paskolas ir dovanas, kurių iki šiol nebuvo deklaravę, o sandoriai nebuvo patvirtinti pas notarą. Išsamesnį informaciją telefonu 1882. Draugystė 17 namo gyventojai kenčia nuo susidėvėjusių vamzdžių avarijų. Vamzdynų pakeitimui lėšų neturi nei gyventojai, nei namą administruojantis butų ūkis. Draugystės gatvės 17 namo gyventojai kenčia nuo susidėvėjusių vamzdžių avarijų. Nesugebėdami rasti tų, kurie atsakytų už namo vamzdynų būklę, gyventojai išbandė visus būdus. Varstė įvairių įstaigų duris, kol pasibeldė į mūsų Marijampolės televizijos. Tai problemos tokios yra. Sutrūkę vamzdžiai supuvę ir
Pirmoji vieto, tai išdraskyti vamžiai, grindis išdraskyti ir paliko ir nėra teisybės. Nėra kur kreiptis. Būtų ūkis tuomet ant šiluminių, šiluminėje vėlam būtų ūkio ir tiesos nėra. Skambino ir vieniem, ir kitiem bendravau, tai būtų ūkis. Mes tik 3 metus prižiūrim šitą. O čia, sako, yra brokas padarytas ankstesnis. Viskas neprisėjimo nieko. Vamžiai visi supuvė. Tik nejudyk, sako, tik nenulauš. Tai sako, vyra, iš tepus paliksit ant garbės žodžių. Mojau rankom viskas. Atvažėjau pažiūrėti jau. Sako, bėga po grindim vanduo, paklausykit. Jo, sako, bėga. Tai darysit ką nors, kaip? Parodyk, sako, kurio vieto bėga. Kaip parodyt, sako? Išlop grindis, sako. Išlop grindis ir parodyk, kurio vieto bėga. Apsisuko ir išėjau. Po to, po kiek laiko dar skambinau, dar lindau į akis, kol kaip sakant, atvažiavo jau vėl iš būtų ūkio, bet padarytas jau kitas tai padalinys, tipo, ir atvažiavo jau žiūrėti, bet irgi tą pat telefoną. Ja. Jis jau lupgrindis, parodė kurio vietoj, tada atvažiuosim, taisysim. Kitą dieną atvažiavo jau jie. Aš sakau, nu gerai, išlupo, atvažiuokit dabar. Tai ne, kitą dieną, kaip sakant, iš ryto. Atvažiavau iš ryto, nu, išlupau šiau pats grindų dalį, kurioje vietoje, kad tai tų dait. Nu ir atsidaro, sako, va čia brokas ne mūsų, sako. Tai koks dabar, koks, kaip man tvarkytis, jeigu ir už savo pinigus tvarkytis, tai kokia tikimybė, kiek aš laiko galiu būti saugus, kad tenai daryt kažką. Namą prižiūrinčios įmonės Marijampolės būtų ūkio direktorius nori gyventojams sudaryti sąlygas, kad jie gyventų šiltai ir sausai. Bet gautas palikimas ir prižiūrimų pastatų būklė yra apverktina. Iš tiesų buvo atėjus namo gyventoja, viena aktyvi moteris, kuri paprašė, kad suorganizuotume tam draugystės 17 name gyventojų susirinkimą ir aptarti, reiškia, renovacijos galimybės ir kitus klausimus. Tai šalia ten yra vaikų darželis, tam vaikų darželį buvo gyventojų sukviesti, saliukėje susirinko apie 30 gyventojų, apie 40 turbūt gyventojų kažkur tai. Ir pakalbėjom jiem rūpimais klausimais. Iš tiesų kalbėjom ir apie galimą renovacijos variantą, tačiau kaip žinia, draugystės 17 gyvenamam name yra berods 205 būtų savininkai, iš kurių veikiančių yra 180. Paaiškinom gyventojams, kad šitas namas yra statytas gan senai 1966 metų statybos ir visos komunikacijos yra paklotos dar senuoju būdu, reiškia po grindimis pirmo aukšto būtų. Ir kaip čia matėsi nuotraukose, matosi, reiškia, yra visiškai susidėvėję. Vamzdynai tiek šildymo, tiek vandentiekio kanalizacijos yra, reiškia, kritinės būklės. Ir vienintelis būdas pakeisti juos tai būtų bent jau šildymo vamzdynus, tai reiškia gauti renovacijos metu valstybės paramą, tai ženkliai pigiau būtų. Bet tas namas yra pakankamai probleminis, ten gyvena daug socialinės paramos reikalaujančių gyventojų ir savivaldybės daug yra būtų. Ir nėra taip paprasta, reiškia, atlikti, gauti paramą tai renovacijai, nes yra reikalavimas, kad skolos neviršytų tam tikro normatyvų. Tai va čia yra didžiausia problema. O patys gyventojai savo lėšomis tiek eksploatacinėmis, tiek kaupiamosiomis, kurios įplaukia pas mus į sąskaitą, reiškia, namo gyventojai moka ir taip pat ar yra daug įsiskolinimų, jų neužtenka netgi tiem einamiesiems remontams, tai ten stogo paremontavimas, laiptinės ar kiti tokie dalykai jau ekstra atvejai, vat, kaip ir šiuo atveju, reiškia, vat, buvo pataisytas vamzdis šildymo. Ratas užsidarė. Gyvenimo realybė tokia, kad dar ilgai suksime galvas dėl bendro turto trūkumų ir gedimų. Nei būtų ūkis, reiškia, tokių lėšų neturi, nei namas neturi tų sukaupęs tokių, reiškia, lėšų. Ir vienintelis būdas kažkoks tai būtų tikslinių lėšų gavimas. Poezijos parko pėsčiųjų tunelį pamėgo jaunimo kompanijos, todėl miestelėnai, vengdami galimo susidūrimo, priversti rinktis kitą maršrutą.
Gyvenimas taip suraidytas, kad darant gerus darbus visų miestelėnų labui kartais paliekamos mažos problemėlės, kurios vėliau sukelia daug didesnės problemas. Jų sprendimo būdas paprastas ir lengvas, tačiau galinčių tai padaryti neprisišauksi, todėl truktų žvadžių ir vėl iš pradžių. Poezijos parko pėsčiųjų tunelį pamėgo neformalius jaunimo kompanijos. Vakarais jie įsikuria tunelyje, o kad būtų patogu vakaroti, ten susineša ir parko suolus. Sunku pasakyti, ką jie ten veikia. Ar kortomis pliekia, ar šaradą sprendžia, o gal virves veja, bet marijampoliečiai tam, kad patektų iš poezijos parko į Rygiškių Jono aikštyno pusę ar atvirkščiai, dėl savo pačių saugumo priversti rinktis kitą maršrutą. Taip sakant, aplink toliau, bet saugiau. Pirmas pasiūlymas, kaip išrūkyti minėtas kompanijas būtų – įtvirtinti parko suolus jiems numatytose vietose. Antrasis pasiūlymas – dažniau pėsčiųjų tunelyje lankytis policijos pareigūnams ir jaunimui pasiūlyti susirasti kitas, labiau priimtinas susibūrimo vietas. Trečiasis pasiūlymas – nedaryti nieko ir palaukti, kol ką nors apiplėš ar nedaug dievės žalos, tada sušaukti komisiją ir nustatyti kaltus. O jei rimtai, tai reikia tik noro ir keturių įtvirtinimo detalių, bei šiek tiek darbininkų pastangų, kad žmonės eidami tuneliu, tamsiu paros metu jaustųsi daug saugesni. Kokį sprendimo būdą pasirinktumėt jūs? Literatų klubo Sietynas pirmininkas Ričardas Jurgelevičius jubilėjaus proga išleido pirmąją savo poezijos knygą Gyvenimas yra gražus, tik. Autorius teigia, apie gyvenimą rašantis tik optimistiškai. Laukiu tavųjų jausmų, aš ateisiu ir gėlę atnešiu, pasakysiu daug žodžių gražių, švelnumo gerumo užkerėsiu, įsismerksiu lyg sielos gerumų, aš pažadinsiu džiaugsmą ir meilę, tavo kūne esybė visur, tu pajusi nirvaną lyg žemę, nežinai, kas daros galvoj. Tai eilėraščio fragmentas iš marijampoliečio Ričardo Jurgelevičiaus knygos Gyvenimas yra gražus, tik. Knygos autorius savo kūrybą teigė, jo gyvenimas yra gražus, tik reikia mokėti jį gražiai nugyventi. O tai jau yra menas, sako Ričardas Jurgelevičius. Optimizmas, gera nuotaika ir visi geri dalykai, kurie pasiekė mūsų ausį, mūsų akis, jie turi būti priimti, o prasti dalykai, neigiamos emocijos, neigiami reiškiniai ir visuomeniai, ir šeimoje, ir aplamai gyvenime, juos reikia stengtis atmesti, kad jų kuo mažiau paimti į savo sielą, į savo gyvenimą, į savo mintis, į savo darbus. Meilė, tėvynė, gamta – tai pagrindinės temos, kurios dominuoja Jurgelevičiaus kūryboje. Poetas sako, kad kokią temą benagrinėtų, visada rašo su optimizmu. Juk poezija – ta meno sritis, kuris skaitytojui turi teikti galimybę pajausti kuo daugiau teigiamų emocijų. Daug yra jausmams skirtų eilėrašių, tėvynei, gamtai ypatingai, gamtai daug eilėrašių skirta. Nu, be abejo, artimiesiems žmonėms yra eilėrašių, taip kad daug temų, bet eilėrašiai pagrindė optimistiniai. Aš nematau čia to pesimizmo, man to optimizmo pilnai pakanka ir tie, kurie skaito, kad sugeria nuostaiką skaitytų, kad optimizmą matytų, kad matytų į ateitį geras viltis ir čia viskas gerai. Nors pagal išsimokslinimą Ričardas Jurgelevičius technokratas, tačiau nuo mokyklos jautė polinkį poezijai. Tai pirmoji literatų knyga, kurioje sugulė paskutiniųjų 15 metų eilėraščiai. Dar liko nesudėta kūryba ruošiama į kitai knygai, tai pastarųjų metų ir jaunystės. Ilgai brandintą poezijos knygą literatų klubo Sietynas pirmininkas išleido asmeninio jubilėjaus proga. Kovo 14 dieną gautas pranešimas, kad 32 metų vyras, gyvenantis Marijampolė draugystės gatvėje, sulaukė skambučių iš paskolas teikiančios bendrovės ir buvo informuotas, kad jis vėluoja sumokėti įmoką už paskolą. Vyrui pasakius, kad jis neėmė jokių paskolų, bendrovė pranešė, kad buvo paimtos 3 paskolos iš viso 750 eurų. Tai sužinojęs nukentėjusysis kreipėsi į banką, kuriame yra jo sąskaita ir į policiją. Ta pačia diena gautas pranešimas, kad kovo 12 dieną apie 13 valandą marijampolietė pastebėjo, kad pavogtas jie priklausantis automobilis Audi A6, kuris stovėjo Marijampolėje jaunimo gatvėje esančio namo kieme. Kartu pavogti ir automobilyje buvę transporto priemonės registracijos liudymas, draudimo liudymas ir kiti daiktai – nuostolis 4820 eurų.
Taip pat policija gavo pranešimą, kad apie 21 valandą marijampolietis grįžęs į nuomojamą butą, esantį Marijampolėje Petro Armino gatvėje, pastebėjo, jog pavogti du nešiojamieji kompiuteriai, garso kolonėlis, automobilio navigacija, televizoriaus priedėlis bei asmens tapatybės kortelį. Nuostolis 670 eurų. Kalvarijos užkardos pareigūnai sulaikė ir į areštinę uždarė Rusijos pilietį, kuris kelyje suvalkė į Marijampolį, dokumentų kontrolės metu pateikė kaip įtariamą suklastotą savo šalies vairuotojo pažymėjimą. Dėl dokumento suklastojimo ar disponavimo suklastotų dokumentų pradėtas ikiteisminis tyrimas. Štai tiek informacijos paruošėme šį vakar. Dėkoju už dėmesį. Iki malonaus. Pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarysi? Galėčiau ir veganas būti! Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Mezon. Pasileisk plaukus. Orų rubriką remia su Mani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus mažai debesuota, be kritulių. Vėjas šiaurės vakarų krypties, jo greitis 2 metrai per sekundę. Naktį termometras rodys apie 2 laipsnių šalčio. Rytoj diena bus giedra, kritulių nenumatoma. Pus šiaurės vakarų vėjas 5 metrų per sekundę greičiu. Dienos temperatūra 6 laipsniai šilumos.